Nu, papuoliai vėl gavau savo mėgstamiausią darbą, kur stengtis nereikia, o pinigus moku. Nu, žodžiu, iš panuomininkų radom tokį butą, reikia padažyti biškį sienas, sudėti grindis. Ir kas man labiausiai nepatinka, o tie varodi šudeliukai. Nu, jie labiausiai atima daug laiko, nes reiks teptuką dažyti trolelę. Nu, žodžiu. Tai va. Tam reikalui pasiėmiau dažymo aparatą. Tas yra šiek tiek geresnis negu viltėjimas, kur ten prieš tai rodžiau. Jisai yra airless. Tai va. Ir išbandysim, pažiūrėsim kaip veikia. Nu ką, dažai tokie kaip grietinė, bet jeigu tas triperiuks išpus tokius dažus, tai tada bus, merkiam šitą va filtrą, čia tokia filtriukas, kad neužsineštų ten visi manžetai. Bliat, gali ir neištraukti. Labai jautriški dažai. Nu, bet pažiūrėsim, kas bus. Va tai burbė, greičio reguliuotis. Einam bandyti. Nu ką, pistolėts rankai, viskas paimta, žiūrėkim. O, tas šūdas labiausiai, kur man nepatinka daryti, puikiausiai įsidažo. Nu ką galiu pasakyti apie šitą daiktą, šiaip geras, va. Lubos nusidažė, aišku, tokie dryžiai biški matas. Dar reiks dar kartą nudažyti. Su tokiu valiuku prabėgo ant greičio. Ir ledas. Kaip už tokią kainą, šis aparatas tikrai geras. Nežinau, kaip reikia su lubų dažais, sienų dažais, bet su lubų dažais tai reikia puikiausiai.